kaip žmonėms reikės gyventi už to 150 metrų, kada bus šaudoma koviniais pabūklais, tai haubicom, tankais, tai nebus su kažkokiais duslintuvais ar panašiai. Tuo labiau dar yra ornitologinis draustinis už 300 metrų, kurį saugo irgi labai. Tai kaip jūs įsivaizduojat, perės paukščiai ten arba kituose draustiniuose, kaip čia sako, medžioklė vyks. Kokia ten medžioklė, ten žvėrių nebus, jie visi bus išbėgę. Mums kažkada aiškino, mes norėjom atsistatyti sodybą ant ežero kranto. Pasakė, kad negalima, kadangi ten yra baliniai vėžliai panašiai. Dabar, kaip uždavėm šitą klausimą, kažkodėl gamtininkai net parašo, nesąmonė, ten nėra jokių vėžlių, ten nėra jokių, suprantat, kurtinių. Tai labai įdomiai vyksta, suprantat, jeigu mes tik tai užduodam šitokius klausimus, ponas Vaišnoras mus pavadina, suprantat, užsienio žvalgybos kažkokiais, suprantat, agentais ar panašiai. Žmonėm jūs neduodat jokių paaiškinimų, jūs dabar čia tik tai kažką papasakojot apie, kad puls, kad panašiai, o konkretumo nieko nėra. Ir žmonės tarp savęs bando įsiaiškinti, kas tą išgirdo, jūs viską šitą sekat ir paskiau priešinat žmonės, vienus vadinat kažkokiais vatnikais, kurie nori savo turtą apginti. Yra planas pajėgumo vystymo dėl to, kad atgrasintumėm Rusiją. Kariuomenės dydžiai pas mus kiek karių yra? Dešiniai pusiai. 25 000. Gal galit pasakyti, kiek pernai vaikų gimė Lietuvoje? Kokius kaimynus turim, kaimynų nepasirinksim. Ir turbūt kiekvieno Lietuvos piliečio, tame tarp ir jūsų, lūkestis iš Lietuvos kariuomenės ir ginkluotojų pajėgų, kad Lietuva būtų ir jūs būtumėt apginti. Jūs man dabar pasakykit, kaip jūs galvojat apginti Lietuvą, jeigu jūs neapsiginat nuo balionų? Visi suprantam, kokioj situacijoje esam. Ir kad yra šiek tiek burbulų, kad kažkas naudojasi jumis naudojasi blogio jėgos, norėdami sukiršinti visuomenę. Jisai pasisako, kad kas prieš tą poligoną, tai yra Kremliaus tenai kažkokie tai vatnikai, visokie tokie. Nu, matot, kokie jūs. Vienas iš mano vaikų labai seniai svajojo būti karininku. Aš dabar sėdžiu, žiūriu jūs ir galvoju, geriau tas vaikas tegul užauga bomžu, nei tokiu valkata parsidavėliu kaip jūs. Turime pasirinkti, ar bučiuosim okupantams batus, ar būsim pasiruošę gintis. Jūs sakote, kad sprendimai bus priimami tik po diskusijų su bendruomenė, išklausius bendruomenę. Mūsų bendruomenė sako, kad Kapčiamiestis nėra vieta poligonui. Kapčiamiestis gyvenimui, ne poligonui. Tai kada jūs išgirsite mus, kad mes sakom poligonui ne? Ramiai. Gitanai Nausėda. Šiltnamio žmogau, gyventojau. Aš suprantu, kad jums tai normalu, kad galima ateiti ir blitzkrygų, daryti viską saugomose teritorijose, dar kažkur. Man labai gaila, kad jūsų Lietuvos rinkėjai trečią kartą jau neskelbs verdikto ir neteis. Bet aš labai tikiu, kad už tą visą šaršalą, kurį jūs sukėlėt, už tą priešinimą visuomenės, už tai, kad šiandien žmonės prieš kariuomenę stoja, už tai jums ateis atpildas. Tikrai Dievas yra.